Ji buvo praeitis metais jau finale. Yeah.
Ir vakar vos galėjo laimėti, bet pranešimą girdėjau, kad gavant iki taškų. Žemaitijos, kas to žaidė ten į Sakmenį. Kalnas bus. Aš praeitis metas nedajau iki Piliakalnio, ką šiandien kaip... Tai aš mačiau kažkiek. Bet ten Kebra supranta atlūdomai. Atlūdomai, kad oro iš tai nieks nesilaiko, ten dėl grožė tik. Pražangas papindys ir viskas, ir nėra žaidimas baigtas. Nebaigtas žaidimas. Ne, gali. Turbi, nors dėžinę, tai aikšteliai bus. Treneris. Trečiasis kūrės, jis pirmas Sakalauskas. Galėčiau, kad šis treneris pats. Iš jų treneris, tai matau treneris. Treneris, kitas treneris, su džinsiukais. Tas jodas? Jo. Užmatė, kaip jau tau pasitė pavadį. Lipo.
turėti nedekoraciją. Man mama sakė, kad taip pat reikia pasiekti, kad visi kova centre gerai atrodo. Kam čia reikia naujus? Thank you.
Thank you.
Septynis, kuris pasižengė